O ko čia laukiat, norėčiau žinoti? Jūs ką, neradot kitos vietos? Sakiau, einu miegot. Vaikai, jis skaityti nemoka. Oi, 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 ir kas čia tokio? Kas ten, kas su jais daros? Jie iš miško vilką varo. Ką, dabar? Aha, gal jie pakvaišo? Gelbėkit. Buk! Oi, mane užpuolė. Buk! Oi, vilkas. Oi, setlisiukas. Pats tu triušis. Aš net liusis esu. Aš esu vytukas. Aš kiškis, aš žvairiukas. Aš į kilpą įkliuvau. Aha! Papuoliai, moteriškė! Ok, nesitampyk, vyriškė! Atale, atale, toj, toj! Akiškis, man nuobostoj! Būdabal esi kalyskis. A, supratau, kalyskis tai kalyskis. Nu, ne kalyskis tu, bet kalyskis. Violeta? Aha. O ko tu tyli? Tavęs Kiprai, nebemyliu. Tu, medžiotojas žiaurus, čia. O, to medžioti nieks nedrįsta. Vienybė težydė.